Labadiena, brangus mūsų bibliotekos skaitytojai. Šiandieną supažindinsiu Jūs su Lotynų Amerikos rašytojos Karinos Sandborgo romanu Karakase vis dar naktis. 1982 metais Karakase, Venesueloje gimusi ir augusi rašytoja 2006 metais išvyksta iš Venesuelos į Ispaniją. Ir ten būdama aktyviai rašanti žurnalistė, toliau domisi, kas vyksta jos tėvynėje, daug rašo apie gyvenimą Venesueloje. Na, o 2019 metais visa jos surinkta medžiaga sugula į šį romaną. Tai pirmasis jos romanas. Debiutinė 37 metų žurnalistės Karinos Sandborgo knyga Karakase vis dar naktis tapo tikru literatūriniu fenomenu, o dar net neišleistos knygos vertimo teisės buvo parduotos 22 šalims. Trumpai apie knygą. Už paskutinės santaupas palaidojusi motina, sumušta ir išvaryta iš namų, Adelaida Falcon liko viena smurtu ir nepritekliais alsuojančiame Karakase. Kadaise Venesuela buvo klestinti valstybė, bet korumpuota valdžia nuskurtino žmonės ir pavertė juos beteisiais šešėliais valdžios remiamų nusikaltelių kontroliuojamame pasaulyje. Kaip ir kiti eiliniai venesueliečiai, Adelaida gali tik tylėti ir kentėti. Tačiau likimas jai suteikia paskutinę galimybę ištrūkti iš mirtinais pastais virtusio gimtojo miesto. Tai reikia apsimesti kitų žmogumi. Svetimos tapatybės vagystė gniuždo ir skaudina, tačiau kito pasirinkimo šiame žaidime su mirtimi nėra. Autobiografinėmis detalėmis praturtintas moters pasakojimas atskleidžia gniuždančią visuotinės nevilties atmosferą, susvetimėjimą ir pasidavimą nežabotam blogiui smurto apimtos Venesuelos sostinėje Karakase. Tai stipri, autentiška, nevengianti šiurkštumo ir nuogumo knyga. Šiandieną tiek, iki kitų susitikimų.